Sveiki, draugai. Laurinai, kur tu mane atvedi? Kur žvaigždės? Kur vakarėliai? Ten, kur yra gero ir skanaus maisto ir gėrimų, žvaigždžių darė tu visada. Tai maistą jau paruošėm. Tu šiandien irgi stovėsi prie griliaus, su pačiu čempionų griliu. O mes einam parodysim dabar visiems, kur yra tiek daug žvaigždžių. Čia yra vakarėlis, kur žvaigždės ragaus patį skaniausią maistą iš tavo rankų. Ir visai netrukus keptos grilmesytės atkeliaus štai čia. Rūta, papasakykit, prašau, ką valgo Miss Lietuva? Gal ir nustebins, o galbūt ir nelabai, bet Miss Lietuva va, ką tik šiandien atėjo pavalgysiu cepelinų mamos virtu. Lietuvai negalima. Galima. Kad būtų laiminga ir patenkinta gyvenimu, moteris turi valgyti, manau, kad viską, ko tik tai iš tiesų nori, bet vienintelė taisyklė, ko reikėtų vadovautis, tai galbūt tiesiog, kad sveikingai viską žiūrėti. Laurinai, šiandien aš tave pamaitinsiu. O, Jėzus. Šiandien kepam mėsytę. Žiūrėk, kokia graži. Opa! Jeigu jūs tik galėtumėt dabar pajausti, koks kvapas yra fantastiškas, žinokit, pavydėtumėt tikrai. Tai koks pačios mėgstamiausias patiekalas? Na, sakykim, ką labiausiai mėgstu gaminti, tai būtų sriubos įvairiausios, nuo tradicinių lietuviškų, ten šaltibarščių iki ten kažkokių tai neįprastesnių, čili ir panašiai. O ką labiausiai, na, pati mėgstu valgyti, tai greičiausiai jūros gėrybės būtų. O dietos visokios, ar ne? Nes figūra tikrai labai gera, tai tikrai nieks nepatikės, kad nesilaikau jokių dietų. Ne, tikrai nesilaikau, čia man atrodo, priklauso nuo gyvenimo būdo, tai tikrai šiuo metu jokių dietų nereikia man. Aš galiu pasakyti, kad nervuojant, naktį gali krosanus valgyti ir nieko, žinai. O ponia? Galima tik užpavydėti tokios mitybos. O yra kažkoks produktas, patiekas, kurio niekada gyvenime, už jokius pinigus mes valgytume. O dieve, žinau, tai yra pieniška sriuba. Žinok, negaliu valgyti pieniškos sriubos, aš pamatau, mane supykina. Kažkada atėjau broliai į darželį paim ir, ir valgė pieniškos sriubą kažkas, žinai. Aš viskas atsiriamu į staktą, sakau, aš negaliu, broliai, ateik, broliai, žinai, makaronais ar ten tystą, tą plėvė. Ne, viskas, nebepasakoju. Ta tokia pieno plėvė. Jo, kur, ne. Darija pasiėmė savo namo dovanėlių, kukūstų. Nežinau, ką jinai su jais darys, ar valgys, ar... Aš laikysiuos dietas, valgysiu tik kukūstus. Aš tai valgysiu mėsos, daug mėsos. Reikia valgyt ir nestabdyti savęs. Žodžiu, neribokime savęs ir jūs neribokite savęs. Ir žiūrėkite mus, dalinkitės mūsų video. Ir netrukus mes jums parodysime dar daugiau naujų, smagių akimirkų iš pačių ryškiausių rinkinių. Taip, ačiū labai už jūsų dėmesį, mes pasimatysime su jumis jau po savaitės. Nepamirškite žiūrėti mūsų senų video ir jungtis prie mūsų Instagramo ir Facebook puslapio. Ir nebijokite mums rašyti. Iki! Sveiki, mes norim pasikalbėti.
ruošiamės vasaros sezonui, pristatysim naują dainą. Programą. Taip, iš tikrųjų atliekam daug programų.